Tai dirbu palaiminto kunigo Mykolo Sopočkos hospise. Tai yra ypatinga vieta, kur Dievo gailestingumas vykdomas per konkretų darbą. Tai yra pasilenkimas prie sunkiai sergančio asmens ir jam teikiama pagalba. Kiekvienas iš hospiso tiek darbuotojų, tiek savanorių puikiai suvokia, kad tas gailestingumo darbas tai pasireiškia netgi per tokius paprastus dalykus, kaip paduoti stiklinę vandens, ar pagirdyti, ar pamaitinti pacientą, nes dėja dėl ligos dažnai pacientas jau pats to padaryti nebegali. Ir tai tiek gydytojai, tiek slaugytojai, tiek administracijos darbuotojai, kiekvienas savo darbo vietoje prisideda prie to, kad sunkiai sergančių asmenų ta kasdienybė būtų lengvesnė, šviesesnė, kur yra daugiau džiaugsmo, daugiau šypsenos, o ne skausmo ir kančios. Ir pasilenkdami prie sergančio žmogaus, tai hospisas tarnauja dar tiek, paminėsiu, tiek vaikams, tiek suaugusiems žmonėms stacionaria forma, o taip pat ir namų hospisas yra, kai profesionali komanda teikia pagalbą paciento namuose. Tai kiekvienas puikiai suvokiame, kad pasilenkimas prie sergančio žmogaus tai iš tikrųjų yra didelis gailestingumo darbas, reikalaujantis mūsų visiško atsidavimo, mūsų širdies, mūsų rankų, mūsų gražių šypsenų ir kartais, kurios gali praskaidrinti pacientam dieną. Ir būdami prie paciento matome Dievo veidą tiesiog ir per tai stengiamės tarnauti mūsų pacientam tiek, kiek galim, su visa širdim, su visu atsidavimu. Ir kodėl atėjau dirbti į hospisą, jeigu manęs paklaustumėte, tai atėjau tiesiog vedama tokio noro tarnystės, kad darbas būtų ne tik pragyvenimo šaltinis, bet ir turėtų tokią gilesnę prasme. Ir hospise jau dirbu beveik 10 metų, dirbu administracinį darbą ir tikrai žinau, kad kiekvienas tas net ir menkiausias darbas, kurį tu atlieki, yra labai svarbus ir yra svarbus tiems sergantiems asmenims. Ir kai tu gali su jais susipažinti, padėti jiems, kartu išgerti kavos ir pasidžiaugti tomis akimirkomis, kurios yra, tai tikrai yra labai gražu ir tai mus irgi praturtina. Ir prisimenu tokį atsitikimą, tokią situaciją, kai nuėjau pas vieną pacientę, nes dar buvo COVID, buvo pandemija, buvo ribojimai, negalėjau taip susitikti su savo tokie tolimesni giminaičiai, negalėjau aplankyti tiesiog savo artimo žmogaus ir paprašė manęs nueiti perduoti linkėjimų nuo jų ir pasakyti tai pacientai, kad tikrai ją prisimena, ją lydi malda. Ir aš tą padariau, nuėjau pas tą pacientę su kaukė, aišku, su apsaugos priemonėm ir perdaviau tų linkėjimų. Pacientė jau tokia buvo turinti jau mažai jėgų galbūt, bet suprato, nuo ko tie linkėjimai yra, palinksėjo galvą, mirktelėjo, sako, gerai, ačiū. Ir praėjus keliom valandom nuo mano to susitikimo su ją gydytojas sako, kad ta pacientė iškeliavo. Ir čia buvo visai prieš pat Kalėdas ir tiesiog man tai buvo irgi tokia situacija, kad tu supranti, kad tu buvai vienas paskutinių žmonių, kuris ją matė, bet labai džiaugiuosi, kad spėjau perduoti tų linkėjimų ir šeima buvo labai irgi džiaugiasi, kad tas toks netiesioginis, bet tas susitikimas įvyko ir kad jinai išgirdo to žodžius, kad yra jų mylima, kad jie apie ją prisimena, kad lydi ją malda. Tai daug tų tokių yra situacijų, kai tikrai ir netgi padedami pacientams pildome jų norus, svajones, troškimus. Ir tai yra tikrai labai, labai gražu. Dar paminėsiu, kad esame profesionali medicinos įstaiga ir turėjom tokią situaciją, kai pas mus atkeliavo jaunas vaikinas, paskutinio kurso studentas, kuriam liga tiesiog pakirto ir pakeitė visą jo gyvenimą, visus jo ateities planus. Ir jis atkeliavo pas mus į hospisą. Ir pirmas dalykas, kurį padarė mūsų darbuotojai ir savanoriai, tai išmontavo lovos kojūgalį, kadangi vaikinas buvo nepaprastai aukštas, toks virš 2 metrų, krepšininko ūgio, galima sakyti, ir išmontavo tą kojūgalį tiesiog, kad jis galėtų patogiai ištiesti kojas ir patogiai išsimiegoti. Ir jo akyse buvo didžiulis džiaugsmas mūsų
mūsų būtent personalui hospiso ir savanoriam už tai, kad galėjau ramiai, saugiai, gerai išsimiegoti ir gerai jaustis kitą dieną. Ir taip pat jis labai ilgėjosi savo šuns, didelio haskio, kuris buvo jo toks keturkojis draugas, augintinis. Ir sesuo direktorė, sesuo Michaela Rak leido, mamai sako, tai nematau problemos, atveškite šunį ir tegul jis pasidžiaugia tuo. Tai dar tą pačią dieną tėvai susiruošė, įsodino automobilį tą haskį ir atvežė savo sūnui, kuris sunkiai sirgo onkologinę ligą. Ir tai buvo didžiulis džiaugsmas, kai matėm, kad tas jaunas vaikinas galėjo dar prisiglausti, paglostyti, pamatyti visų pirma irgi savo tą keturkojį augintinį ir tuo džiaugtis. Ir tikrai tokie maži dalykai, kurie džiugina ir džiaugiamės, kad galime teikti tą pagalbą. Ir aišku, norėčiau dar paminėti, kad kartais galbūt atrodo, kad čia mes tokie labai geri, nes darom tus gailestingumo darbus, esam prie sergančių žmonių, jiems tarnaujame, bet tai taip pat yra didžiulė gyvenimo mokykla mums, kiekvienam iš mūsų, tiems, kurie tarnaujame. Tai ir skatina susimastyti apie savo laiką, kaip mes jį praleidžiam, ar mes jo nešvaistom veltui, galbūt mes jį galim dar prasmingiau praleisti, dar prasmingiau išnaudoti. Ir tokia didžiulė gyvenimo mokykla tų vertybių, kurias reikėtų pasirinkti.